paralelinis realybės paaiškinta. Tai kaip tas dalyks veikia. Dabar įsivaizdauk, ne? Tu esi dabar koks tu esi. Ir tu nori būti kažkoks kits žmogus, ne? Kaip man dabar eit link to ir tapti to žmogum. Tai ką tau reikia daryti, tau tiesiog reikia sumatchinti, arba lietuviškai sakant, sulyginti vibracijai ir dažnį, kaip tas žmogus, katras nori tapti vibruotų. Ir koks jo būtų dažnis, kaip jis elgtųsi, visi tie dalykai vis detalės, ne? Bet tai paralelinis realybės prikotos. Dabar, šiuo momentu, nes viskas vyksta dabar. Tai šiuo momentu, ta versija, kur tu nori tapti, ana jau egzistuoja dabar. Nes viskas vyks dabar, nėra tik dalykai vakar arba rytoj. Dabar. Viskas vyks dabar. Tur daug kartų pakartot, kai įsimintum, nes dabar. Viskas vyks dabar, šiuo momentu. Netgi kaip aš šitą video darau ir tu žiūri šitą video, vis tiek tai ir vyksta dabar. Kaip aš darau šitą video ir kaip tu žiūri šitą video, viskas vyks dabar. Tai va, paralelinis realybės yra kaip televizorius. Įsijungi kanalą vieną, rodo kažką, kas tau įdomu ir tu žiūri. Bet tuo pačiu momentu dabar rodo dar kokius ten 20-30 kitų kanalų, katrus tu gali paimti ir įsijungti. Paralelinis realybės lygiai tas pats. Tu to nematai, kol tu nesumečini to dažnio, kad tu galėtum tą kanalą įsijungti. Supranti, tai egzistuoja, bet tu tiesiog negali fiziškai matyti, kai tavo dažnis yra visiškai kitoks, negu tu nori prisijungti. Turi sumečinti kažkokį specifinį vibraciją ir dažnį, kad įsijungtum tą kanalą, o kitai žodžiais tariant, kad taptum tas žmogus, kur tu nori tapti ir ką tu nori pradėti daryti. Jeigu tau yra baimė kažką pradėti daryti, pradėti, bet tu įsivaizduoji tą žmogų, kuris tai jau daro, tai esi tu ir jis to nebijo. Tai ką tau reikia daryti, kad sumečintum tą vibraciją ir tą visą dažnį, tau reikia eiti per tą baimę, eiti ir daryti tai, nors ir tu bijai, kad tu nebebijotum. Išbandyti, pakeisti dabartinę vibraciją, pakeisti dabartinį dažnį į tą, kur tu nori tapti, į tą, kur tu nori pasisavinti. Tai va, taip veikia paralelinis realybės. Mes esam realiai žaidimi. Nieko nespausk, leisk visatai atverti tau viską. Pasitikėk visatą ir tiesiog daryk tą, ką darytų tas žmogus, kur tu nori tapti.